Sveiki, gyvi. Su jumis jau antroji specialiai 2010 metų pasaulio futbolo taurės čempionatui skirta laida Futbolas 10+. Šiandien, besibaigiant aštuntfinalių susitikimams, mes ir vėl kalbiname ekspertą, Lietuvos futbolo trenerį ir Vilniaus Žalgirio komandos žaidėją Vytautą Jančiauską. Taip pat bandysime išsiaiškinti, kurgi mūsų tautiečiai stebi varžybas. Bare, lauke, namuose, o gal ežeras ir saulė vilioja labiau? Ir žinoma, gražiausių praėjusių varžybų įvarčiai ir susitikimo analizė. Nieko nelaukia ir pradėkime. Mintimis apie įpusėjusį pasaulio futbolo čempionatą mintimis dalyjasi Lietuvos futbolo treneris, VPU dėstytojas, buvęs Vilniaus Žalgirio komando žaidėjas Vytautas Jančiauskas. Kaip europiečiai labai nemaloniai nustebino Europos rinktinės. Dėl to, kad tos rinktinės, kurios yra vedančios mūsų Europoje, tai visų pirma turėjo menį Italiją, praėjusio pasaulio čempionato čempionai, Prancūzija finalininkai. Ir aišku, Anglijos rinktinė jos pasirodė ne taip, kaip mes visi laukime. Visi futbolos ir gali laukia, kad šios rinktinės kažką tai pademonstruos ir parodys. Bet prie viso to, pripažįstant, kad ten tikrai žaidžia aukšto lygio žaidėjai, kurie yra pasiekę labai daug savo futbolininko karjeroj, jie šį kartą atrodė labai menkai dėl to, kad aš manau nesugebėjo pilnai atsistatyti po praėjusių nacionalinių čempionatų. Nes, kaip žinia, Anglijos čempionatas yra pats aukščiausias Europoje. O tie žaidėjai, kurie praktiškai būtent Anglijos čempionate žaidžia, jie, kaip mes pastebėjom, nelabai geros yra sportinės formos šio momentu. Na, įpusėjo 1/8 finalo. Aš manau, kad apskritai čempionatas jau įpusėjo. Ir mano galva labai prasidėjo jisai dideliom staigmenom. Buvo akivaizdžios teisėjų klaidos, kad galbūt galėjo įtakoti rezultatą. Na, kalbant apie Anglijos rinktinę, reikia pasakyti, kad vis tik jų tikrai žaidimas buvo liūdnas. Nebuvo, sakyčiau, tokio, galbūt visų pirma ugnelės nebuvo. Nebuvo užsidėgimo, noro siekti pergalės maksimaliom pastangom. Daugelis žaidimo momentų buvo tokie kaip ir ištraukti kažkur tai iš seno modelio žaidimo. Vokiečių rinktinė šiuo atveju žaidė labai puikiai ir man labai patiko ta komanda, ypatingai šitame etape varžybų. Na, kalbant apie Argentinos Meksikos žaidimą, tai aš manau, kad tai iš pat pradžių buvo nulemta tai, kad Argentinos rinktinė praktiškai jau daugelį metų apsižaidžia Meksikos komandą įvairiuose turnyruose, ir Pietų Amerikos turnyruose, ir Amerikos taurės turnyruose, ir aš manau, kad daugelis žiūrovų matyti nelabai ir tikėjo, kad Meksikos komanda gali kažką tai tokio pademonstruoti ir pateikti staigmeną žaidimą prieš Argentinos komandą. Jeigu taip žiūrėt iš istorijos futbolo čempionato, tai aš manau, vienintelė prognozė, kurią galėčiau pasakyti, tai būtų galbūt ta, kad kaip istorija rodo, visuomet, kada ne Europos žemynė vyksta pasaulio čempionatai, laimi būtent, reiškia, komandos ne Europos rinktinės. Tai yra visų pirma, galbūt dažniausiai Pietų Amerikos komandos. Na, aš manyčiau, kad šito reikėtų ir laukti ir dabar, iš tam čempionatė. Gal per daug yra likę Pietų Amerikos komandų, kurios galėtų, taip sakyčiau, nusileisti ir apleisti pasaulio čempionato poziciją būtent Europos komandai. Prasidėjus pasaulio futbolo čempionato aštuntfinaliui, domimės, kur sporto aistruoliai žiūri varžybas. Namuose. Tik namuose. Visus paradus namuose. Nu, geriau matyti. Net ir televizorius nereikia žiūrėti. Mes viską suprantam pagal riksmus kaip kavinėse, kada kas įmuša įvartį. Pagal esamą situaciją Lietuvoje, kaip ir turėtų žmonės daugumą žiūrėti futbolo namuose, bet tendencija yra tokia, kad vis tiek jaunimas nori išeiti, nori daryti didesnius susibūrimus, nes, kaip žinot, viešosios erdvės gali pasiūlyti tikrai daugiau. Gali susitėsti ne 10, ne 20 žmonių, jeigu iš tos pačios kompanijos. Namuose to nepadarysi arba padarysi, bet su apribojimais, su kaimynais ir panašiai, nes ne visi žiūri futbolą. Šiaip manau, kad tiesiog viešosios erdvėse ir galima susirasti ir bendraminčių daugiau, ir tiesiog žmonės daugiau ten nereina. Dažniausiai procentaliai namie, bet dabar, kai aštuntfinaliai, tai jau laukia kaviniai. O kodėl eina tai kavinė? Na, linksmėsnė atmosfera. Tai jūs žiūrite ne vienas? Ne, su draugais. Šią vasarą, sakym, yra kažkoks viduriukas ir klubuose, ir namuose. Nes, kaip matom, kiek aš turiu patirti tų 4 metų, kad lankomumas prieš 4 metus buvo toks aktyvesnis. Daugiau žmonės rinkdavosi klubus. Gal čia ekonominė situacija tokia įtaka daro.
Bet, sakykim, kai susirenka šauni kompanija, yra labai labai smagu. Tu gali sirgti už savo komandą arba pabūti su kitais, išreikšti savo jausmus labiau negu namuose. Namuose galima išsirėkot normaliai, išsisirgt, rimuštinės neįsivelsiu ekstra ir labai neprisigers. O, visai gerai. Svarbu, kad būtų geras žaidimas. O dabar metas pasigrožėti daugiausiai futbolo gerbėjų ovacijų sulaukusiais aštuntfinalio įvarčiais. Besibaigiant atkaklioms aštuntfinalio kovoms, teisę žaisti ketvirtfinalyje iškovojo Olandija susirungsinti su Brazilija, tarpusavėje žaisiančios Urugvajaus ir Ganos rinktinės, be abejonės Argentina bandysianti nurungti Vokietijos rinktinę ir dar viena ketvirtfinalio pora išaiškės po paskutinių šiandienos varžybų tarp Paragvajaus ir Japonijos bei Ispanijos ir Portugalijos. Tiek šiandien, kitą kartą pasimatysime jau prieš finalinius sutikimus. Tačiau visas svarbiausias naujienas, rezultatus ir visas smagybės galite sužinoti kiekvieną dieną žiūrėdami laidą Futbolas 10+. Viską rasite puslapyje 5.lt ir mūsų YouTube kanale. Tai tiek šį kartą, gerų varžybų ir favoritų pergalių. Iki!